Ką daryti su Lietuvoje esančiais trečiųjų šalių darbuotojais, kurių vis daugėja? Ar reikėtų kaip nors padėti kavinėms, kurioms nustojus galioti pridėtinės vertės mokesčio lengvatai, darosi vis sunkiau išsilaikyti ir koks civilinės sąjungos įstatymo likimas? Apie tai ir dar daugiau su ekonomikos ir inovacijų ministre, Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė. Labas rytas. Labas rytas. Pradėkim nuo didžiausios aktualios. Vakar vėlai vakare Vilniaus pakrašty užpultas Leonidas Volkovas, buvęs Aleksejaus Navalno artimas bendražygis. Žygis, policija aiškinasi, keletą versijų tyria, viena iš jų politiniai motyvai. Dėl to Volkovas buvo užpultas plaktuku. Kaip jum atrodo, ar reikėtų susirūpinti smarkiai ir nedelsiant stiprinti Rusijos Baltarusijos opozicijos atstovų esančių Lietuvoj saugumą? Na, tai yra ženklas, jog opozicijos atstovai yra taikinys bet kur, kur jie yra, nesvarbu ar pačioj Rusijoje, kas jau matome, kad tiesiog žudynės vyksta, ar ne, tiek va tokie užpuolimai užsienyje, šiuo atveju Lietuvoje. Tai dabar tarnybos, aš nebejoju, kad padarys visą darbą, kad išsiaiškintų tuos užpuolikus. Lietuva yra vakarietiškai statymą viršenybę gerbianti šalis, kur tarnybos puikiai dirba savo darbą. Ir čia tokiems visokiems banditizmams, pasakysiu, yra ne vieta. Aš nebejoju šiaip, kad užpuolimas yra politinis. Bet žinoma, na, tyrimas parodys daugiau. Taip, mes detalių nežinom, bet apskritai, jeigu stebėtumėm visuomenę, įtampų kyla, mes girdim vis daugiau diskusijų apie tai, kad kai kurie Lietuvos gyventojai pyksta ant dėl to, kad Lietuvoje daugėja ypač Vilniuje rusiškai kalbančių žmonių ir tam tikros tautinės nesantaikos jos gali būti. Kaip jums atrodo, ką čia reikėtų daryti? Na, aš pasakysiu, nėra matyt vakarų bendruomenėje šalies, kur migracijos politika nekelia diskusijų ir įvairių galbūt prieštaravimų. Vat visai neseniai praeitą savaitę lankiausi Jungtinėse Amerikos valstijose, kur didelis politinis debatas ir prezidentas Bidenas savo kalboje, ar ne, daug dėmesio skyrė migracijai, taip pat kandidato Trumpo kampanija yra ir apie tai. Tai Lietuvoje mes turime migraciją ne tik dėl ekonomikos, bet ir dėl geopolitikos. Esam iš tikrųjų priėmę labai daug Ukrainos ar ne karo pabėgėlių, esame priėmę žmonės, kuriuos Lukašenka dėl mitingų grasino suimti, suiminėjo ir taip toliau. Esame priėmę ir darbuotojų, ar ne? Tai kontroliuojama migracija yra normalu. Aš pabrėšiu, kad jina turi būti kontroliuojama, tarnybos turi dirbti savo darbą, jos tą daro. Na, situacija geopolitiškai yra netipinė, tai manęs tos diskusijos dėl migracijos kažkaip nestebina. Taip, migracija viena, bet darbuotojai visai kas kita. Prisiminkim, Rusijai užpuolus Ukrainą, jūs buvo turbūt ryškiausia politikė į Lietuvą pakvietusi atvykti aukštos kvalifikacijos darbuotojus, konkrečiai IT kompanijų atstovus, kurie tuo metu dirbo ir buvo ir gyveno Rusijoje, Baltarusijoje. Kažkiek jų atvyko, kažkiek jų galbūt ne, ir tuomet kilo didžiulis ažiotažas, kad jūs neva čia prikvietėt žmonių, kurių mums nereikia, bet kita vertus dabar mes girdim socialinės apsaugos ir darbo ministerijos siūlo didinti darbuotojų iš trečiųjų šalių kvotas. Ten didžiausia pirago dalį atsiriepkė Baltarusijos piliečiai. Čia pat vidaus reikalų ministerija griežtina tų įmonių žodžių ir tų darbuotojų įsileidimą, leidimų išdavimą, tada dažnesnį patikrinimą ir panašiai. Ar nėra taip, kad čia truputį mes vieną akim žiūrim į vieną pusę, kitą akim kitą pusę ir vyriausybė neturi? Arba ši koalicija vieningos nuomonės, kaip čia elgtis šitoj situacijoje? Mano vertinimo vyriausybė turi vieningą nuomonę ir tie dalykai, kuriuos jūs išvardinote, na ir aš kažkiek tiek opozicijos, tiek ir aukštos kvalifikacijos įmonių priėmimas yra netgi dviejų vyriausybių, tiesą sakant, darbas ir Skvernelio vyriausybės ir šios vyriausybės, tai yra žmonės, kuriuos Lukašenka metė iš savo šalies, grasino ir mes su vėliavomis stojome į Baltijos kelio analogą Laisvės kelias, ar ne, nuo katedros aikštės iki pasienio. Tai yra, na, suplanuotos, kontroliuojamos, pabrėšiu, politikos dalis, Lietuvos politikos Baltarusijos atžvilgių dalis. Ir tiesą sakant, aš visai pritariu europarlamentarui Andriui Kubiliui, kuris sako, kad
visos šitos įtampos gal dirbtinai kartais keliamos, gal iš tikrųjų objektyviai irgi egzistuojančios, aš tikrai to neneigiu, kažkas pasinaudoja Lietuvos na, gerumu. Jos iš tikrųjų kiršina prodemokratiškai nusiteikusią Baltarusiją su Lietuva ir jos yra naudingos nekam kitam, o kaimynui rytuose. Tai aš neneigiu, kad situacija yra netipinė ir grėsmės egzistuoja. Bet mes turim savo tarnybas, kurios turi taip pat, na, kai išeina į spaudos konferenciją, ne tik apžvelgti spaudą, bet ir pasiūlyti sprendimus ir taip pat jų imtis. Toks yra jų darbas. Tai na, tokia ir yra pozicija. Taip, čia mane tikslina, išsprūdo žodis, ministerija siūlo ne didinti kvotas, o kaip tik griežtinti ir padaryti taip, kad dvigubai mažiau darbuotojų iš trečiųjų šalių galėtų atvykti į Lietuvą pagal tam tikras skirtingas sąlygas, tai suklydau, atsiprašau. Dabar grįžkim prie gynybos pramonės reguliavimo. Jūs vakar paskelbėt labai garsiai, kad siūlote lengvinti, jog būtų kuo mažiau biurokratinės naštos veikti ir kurti toms įmonėms, kurios figuruoja gynybos pramonės srity. Bet vėlgi, kai kurie sako, kad šie pakeitimai iš esmės nieko nepakeis. Ką jūs kritikam atsakytumėte? Na, tos įmonės, kurios dirba šitoj srity, sako, kad joms labai pakeis. Aišku, yra balsų, kurie sako, kad reikia dar daugiau. Tai tikiuosi, kad tai bus pirmas toks rimtesnis, didesnis žingsnis, mažinant biurokratiją ir auginant savo Lietuvos gynybos pramonę, nes tai yra ir aukšta pridėtinė vertė, ir gerai apmokamos darbo vietos, ir Lietuvos saugumas. Mes turime na, auginti savo savarankiškumą. Kai atėjo COVID-as, trūko kaukių, trūko pirštinių, jau nekalbu apie įvairius kitus sudėtingesnius medicininius prietaisus. Tai lygiai taip pat yra na, saugumo prasme. Mes augindami savo įmonės turėsime daugiau ir komponentų čia, ir ginkluotės čia, ir aišku, eksportuosim, uždirbsim daugiau pinigų, parvešim į Lietuvą, galėsim vėl finansuoti gynybą daugiau. Tokie dalykai, aš tikrai džiaugiuosi, kad Seime tas palaikymas yra platus, nes pakviečiau visus Seimo narius tapti teikėjais, tai per pirmą minutę, tiesą sakant, per pirmas minutės labai daug labai skirtingų partijų atstovų susirašė, tai mane nudžiugino ir aš norėčiau, kad Lietuvoje iš tikrųjų turėtume mažiau gal tų kalbų apie karą, daugiau kalbų ir darbų apie saugumą, saugumo didinimą ir tų veiksmų imuosi. Kodėl sakot, kad reikia mažiau kalbėti apie karą, o daugiau kalbėti apie saugumą? Dalis žmonių tokio jūsų pareiškimo nesupranta, nes tas pareiškimas jau sklando nei vieną savaitę iš jūsų lūpų, kad mažiau kalbėti apie karą. Na, tiesiog man atrodo natūralu. Mes kiekvienas žmogiškai visų pirma jaučiamės tikriausiai nelabai saugiai, jeigu iš visų kanalų, ekranų, radijo, imtuvų ir portalų matome tik tai. Tai aš neneigiu geopolitinės situacijos, kuri yra labai rimta ir daug bendravom ir su kolegomis Ukrainoje ir būtent dėl to, kad bendraujame ir būtent dėl tos geopolitinės situacijos mes turime daugiau dirbti dėl savo saugumo ir aš tikiuosi, kad gynybos ir saugumo tie įstatymų paketas, kurį aš atnešiu, kad pridės daugiau būtent to jau konkretaus rezultato, ne tik na, tų diskusijų. Dar baigiant gynybos temą, vakar dienos temą jau ten išaiškinot, kaip čia reikėtų galbūt elgti su gynybos finansavimu, kad konkrečių sprendimų kol kas nėra, kitą savaitę susitinka partijos pas premjerę antro tokio susitikimo. Ar jūs tenkina diskusijų greitis? Dėl gynybos? Dėl gynybos finansavimo tvaraus, taip. Aš manau, kad geriau yra išsidiskutuoti ir susitarti, susiderinti pozicijas išsamiau ir tada jau priimti sprendimus, negu numoti ranką į susitarimą, į sakyti greičiau, gal čia kažkas nepritarėt, bet vis tiek važiuojam, ir paskui užstrikt ir neturėt sprendimo. Suprantate, tai manau, kad vis tik tai na, mokestiniai ar fiskaliniai kažkokie pakeitimai, tai yra dalykai, kurie liečia ir kiekvieno žmogaus kišenę ir tiesą sakant, kalbam apie savo gynybą, tai reiškia, kad turim žinot, ką perkam už tuos pinigus, na, taip žmonėm būtų lengviau suprastai. Aš manau, tos diskusijos yra normalu, jos yra gerai ir kuo bus platesnis sutarimas, tuo lengviau bus priimt sprendimus. Bet jūs vakar taip pat mūsų laidoj prasitarėt, kad
jums nėra iki galo aišku, kokia yra ta gynybos strategija ir per kokį laikotarpį, ką konkrečiai reikėtų pirkti. Na, aš tikiuosi ir tikiu, kad tas įsivaizdavimas krašto apsaugos sistemoje yra. Jį tiesiog reikia, na, aiškiai skaidriai komunikuoti. Tai mes maždaug įsivaizduojame, kiek galbūt reikėtų tų pinigų, jeigu norėtume skirti, pavyzdžiui, 3% nuo BVP, gal 450 milijonų eurų, gal daugiau priklauso, aišku, ir nuo BVP, na, bet dabar, ar ne, kalbant artimiausių metų, tai maždaug įsivaizduojame, apie kokią sumą kalba. Aišku, norėtųsi ir, na, tą matyti aiškumą. Ką finansuosime dabar valstybės gynimo taryba apie tankus paskelbė, brangus pirkinys, ko gero reikalingas, nieko nesakau, bet taip pat ir matome, kaip Ukrainoje, na, dronai rusiškus tankus sprogdina, ir kurie yra dar pigesni. Tai, na, tai susitarsime, nebejoju, nes tai yra vis tiek Lietuvos saugumas pats svarbiausias dalykas, o kol tariamės, tol reikia priimti ir kitus sprendimus, kad mūsų gynybos pramonė auktų, tai va tas paketas Seime iš mūsų išėjo ir manau, kad bus ir daugiau dar tokių pokyčių. Priminsiu, ryto garsuose ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė, kiti verslo reikalai nuo šių metų pradžios panaikinus pridėtinės vertės mokesčio lengvatą maitinimo įstaigom, dalis kavinių restoranų pakėlė maisto kainas, o kai kurios iš viso bankrutavo. Jūs gaunat kokius nors signalus iš šito sektoriaus, kad nėra gerai? Mes nuolatos bendravome su restoranų ir maitinimo įstaigų verslu. COVID-as iš tikrųjų buvo tas laikas, kada tikriausiai labiausiai turėjome tą komunikaciją intensyviausią. Pasakysiu, kad daug verslo išgyveno būtent dėl tos, na, paramos, kurią valstybė teikia, ir tada, kai jau reikėjo vėl atsistoti į normalias rinkos sąlygas, buvo sunku, juolab, kad šiaip bendrai ekonominė situacija, ar ne, na, jeigu yra pakilusios palūkanos už paskolas, tai šeimos neina valgyti picos, o moka tą būsto paskolą, tiesiog labai paprasta. Tai dalis verslo iš tikrųjų susiduria su sunkumais. Aš tiesiog galiu pakviesti tuos visus žmonės, kurie gali savo leisti, na, palaikyti lietuvišką verslą, ateiti į kavines, išgerti kavos ar kažką suvalgyti. Kita vertus, pačiam sektoriui, visam pasaulyje yra būdinga kaita. Aš tiesiog tikiuosi, kad tie, kas, na, gal turėjo sustabdyti veiklą, kad jie ją atnaujins, nes tą irgi matom, kad tai nėra vien bent jau kol kas kažkokie bankrotai. Verslas užsidaro ir tada kaip Feniksas atsidaro kažką naujo. Tai tikiuosi ir linkiu, kad taip ir bus. Bet konkrečių iniciatyvų čia neketina atimtis. Pavyzdžiui, pasiūlyt PVM lengvatą. Na, matote, PVM lengvatą iš tikrųjų buvo mano vertinimo asmeninio veiksminga, bet ir buvo toksai pažadas, kad jinai yra laikina. Tai nebuvo pasakyta, kad mes jau ją sumažinom PVM. Mes viešbučiam sumažinom PVM ir tą padarėm visam laikui, bet, na, buvo pasakyta, kad ji bus laikina, ir dabar mes jau sujungiant truputį diskusijas dėl gynybos, yra kalbama, modeliuojamas gynybos mokestis. Tai žinote, mes irgi turime būti nuoseklus, matydami visą fiskalinį paveikslą. Tai jeigu kažkur kažkas kalba apie didinimą mokesčių, tikiu, kad jis bus, na, gerai išdiskutuotas, suplanuotas ir aiškus. Tai kitoj vietoj mažinimas matyt irgi turi būti labai gerai išdiskutuotas. Žmogaus teisų klausimai. Kaip Seime sekasi burti koaliciją, kuris subalsuotų už civilinės sąjungos įstatymą? Na, aš kaip Laisvės partijos pirmininkė jaučiu, kad padariau viską. Turime visą Laisvės partijos frakciją, turime visą mūsų lyderystę, kurią iki šiol demonstravome. Tikiuosi, kad ir kiti rodys tą lyderystę, kaip jau ir sakiau anksčiau, apie naujus metus, tikriausiai kalėdas, mes turėjome tą pokalbį. Koalicijoje pakankamo balsų skaičiaus priimti įstatymą šiuo metu nėra, bet jeigu taip atsitiktų, kad mes turime, matome aplinkybės, kad įmanoma priimti įstatymą, mes tą ir padarysim. Tai visgi ko trūksta? Trūksta politinio palaikymo tiek koalicijos partijose, tiek opozicijoje. Labai paprasta. Keli balsai įsivaizduokite, ir dabar bus rinkimai, žmonės gal kartais galvoja, ar mano balsas tas kažką lemia. Taip, lemia labai daug, nes jeigu Laisvės partijos būtų ne 10, o 15, įstatymas būtų priimtas.
Bet jeigu taip žiūrint realiai, nesitikit iki šitos Seimo sesijos įstatymą priimti? Matot, aš esu optimistė aš, ir apskritai politikoje aš esu tam, kad, kad, tų pokyč, kad rezultatą kažkokį parodytume, kad pokyčius parodytume. Tai ne apie tikėjimą ar tikėjimas čia klausimas, čia yra apie, apie orientavimas į rezultatus. Jeigu matysim, kad įmanoma, tą padarysim, bet aš irgi negaliu užsidėjus rožinių akinių kažkaip na, matyti pasaulį, jeigu jis toks yra. Tiesiog Laisvės partijos reikia Seime daugiau ir įstatymas ir šitas ir, ir kiti būtų priimti. Šis įstatymas vienas iš kertinių įstatymų idėjų, su kuria jūs atėjote rinkimus. Visgi, jeigu akivaizdžiai matysit, kad niekas nesistengia dėl šio įstatymo ir dėl kai kurių kitų, ar svarstysit galimybę trauktis iš koalicijos dar iki rinkimų? Aš manau, kad turime būti adekvatus ir Lietuva jau yra tokiam atviram rinkiminiam laikotarpiu. Jau vyksta prezidento kampanija, tuo įsibėgės Europarlamento kampanija. Nemanau, kad valstybei reikia sumaišties, tai geriau jau yra pabandyti dar padaryti su šita politinė konjunktūra, kurią turim. Ir aišku, atsiraitoje dirbame dėl didesnio palaikymo Laisvės partijai mūsų programai rinkimuose. Tai suprantu, sako 100%, kad jeigu ne kažkokios mega perturbacijos, koalicijoje iki rinkimų lieka. Aš negaliu pasakyti, kas bus ateityje. Ir žinote, nereikėtų jau iš patirties, sakau. Tai pažiūrėsim, kaip bus. Šiandien atrodo, kad na, tiesiog turime elgtis adekvačiai. Ačiū Jums, ekonomikos ir inovacijų ministrė, Laisvės partijos pirmininkė Aušrinė Armonaitė.